Va toks aistatumas. Toksai. Oi. Nu dar, truputėlį reikia užsivesti. Labas rytas. Štai tokia vieta prie ežeriuko. Kitas galas, tai ten yra kaip ir jau link miesto. O šitas galas yra labiau link parkelio. Tai dabar jau 7 ryto. O čia jau žmonės eina. Aš ką tik atsikėliau. Bet čia viskas gerai. Gerai mėgojau viską. Veiksmas jau marytą didesnė miestuke. Pusę pirmos, baigio kelvogelį, viskas, judėsim. Pažiūrėsim, kokie šiandien keliukai laukia. Tikiuosi, spėsiu pasiektą miestelį ir spėsiu kempingą ar kažkur, nes tikrai reikia viską pasikrauti prieš rytojų. Paskutinis dalykas, kuris liko, pasikrauti. Tai, nu, matysim, kaip čia šiandien seksis. Tai va. Tuo į kelią, tuo čia per miestelio centriuką. Visai smagiai, smagiai. Šį čia šiandien ir papusryčiavau, tai kažkaip labai malonus visur aptarnavimas, tiek vakar dviračio servise, tiek šiandien kavinėj, tokioj mužoj, tai kažkaip gerai patinka visai, man šį čia užtaikiau vietas geras. Kai tą miestą palikau, prasidėjo įkalnės, nuokalnės. Kol kas asfaltas visą laiką. Į kalną, nuo kalną, kalną, nuo kalną. Prasideda. Pragaro kelias. Turėtų būti tiltas, man reikia tiesiai, kaip matom, ne? Dabar čia nemažai teks aplinkui pravažiuoti. Vilnas. Žiauri nemažai. Nes čia dabar kaip saloj tokio iš vis. Ai. Penkiolika valandų kem aštuonios, beveik kem 8 kilometrai šiandien. Ir kalniukai. Tokiais keliukais į kalniukus irgi yra ką veikti. Prasisuka šiek tiek. Eina kamino, tikrai. Bus kamino, bus kamino. Bonjour. O manęs laukia vėl į kalnį. Šiandien žvirkelio į kalnį nemažai irgi.
Nu, tokiais keliais ir va tokiais laukais ir kalnais. Sudėtinga šiandien vėl. Kuo toliau, tas sunkiau. Bet toli jau matos kalnai, tai šiek tiek džiugina ir neramina. Nes jei tokius kalnus reikės tokiais keliais, kai kur teks vestis, spėjo, nes praslysta. Tiesiog praslysti. Tolumoj va matos kalnai, aš ten ir važiuoju. Galima skaityti. Pasikeitė labai kraštovaizdis. Pasikeitė ir namukai, architektūra. Dauguma va tokių dabar. Iššūkis po iššūkio. Beleką statu. Jo. Visiškai kitokie jau kaimukai. Mano miestukas kažkur va tenai. Užsuksiu į pardę ir varysim toliau. Ai, beveik 6. Bet jau nebedaug liko. Tik įdomu, ar kempingas dirbs, jeigu nedirbs. Ką tada? Ryti šito krautis ir tada bandyti rytoj vakare kažkur. Matysim. Atrodo, kad tuo įlysinai. Žodžiu, užsukau į pardę. Nusipirkau šampūną mažą, radau pagaliau. O, servetėlių baigėsi, bet tokį vieną pačioką, nes ten tie maži tik po daug parsiduoda, ne po vieną. Tai va, tai nusipirkau kažkokį kitokį. Tai va, žodžiu atsigert, varam toliau. Tai čia apie dar 25 km, matysiu. Norėjau pas prancūzus dar išbandyti kažką panašaus į takos ir kažką vat pasiėmiau, nežinau ką. Kaip kebabas. Pabandysim. Iškėlė ant jėgų. Seniai nevalgiau. Nu, pavalgiau, užkilau į didžiulį kalną. Nu, greitis 8-9 maždaug. Buvo 7:30. Štampus šiaip turėtų ten turėti visi absoliučiai, nes o dieve, dar kalną. Tai, kadangi tas miestelis yra populiariausio kelio pradžia, taip pat visos Prancūzijos kamino pabaiga. Bet turbūt jau rytoj tą štampą pasičiupsiu, nes vis tiek reikės nusipirkti ir kitą pasą. Kamino de Santiago keliui, Spanijai. Tai matysim. Nu va, vaizdeliai visiškai jau kitokie. Šiau čia tarp kalnų viršūnių. Varau. Tai va, nėra toli, bet sukilimas dabar prasidėjo. Gerai, kad kol kas asfaltą. Mačiau vieną vietą, vėl bus ne asfaltą. Va, tos vietos žudo. Tai va, mano tas kelias į viršų, man atrodo, bus. Jo. Buvo keliukas. Kai kur tau? Aš pasieksiu tą miestelį ant nakties, realiai. Kodėl man nieks nesakė, kad šitą atkarpą reikia lėktuvų praskristi. Ta prasme, come on, nu. Įdomu, kas iš ten bus. Ar dabar kylu po toleisės, tai įdomu, koks ten bus keliukas. Vietoj to, kad galima va šitų mašinos keliukų pravažiuoti. Ha, ha, ha.
Ant kalno kas. Saliukai yra. Nu gražu čia, gražu. Ten apsiniaukia vaisiai. Svarbiausia vartoti daug skysčio. Vandenuko. Nu, nusileidimas tai tas pats. MTB, MTB maršrutai. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Bus blogai. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Jo, papa. Nu, jo. Jo. Ai, ai, ai. Nu, va, taip va. Nu. Tobulai. Ką aš galiu pasakyti? Sau. Sau, iki mano miestelio 2 km liko. Turim 80 šiandien. Vale. Aš kaip jau ir atvažiavau, varau tiesiai į kempingą, pažiūrėsim, kas ten. Nežinau, kaip su nakvyne. Viskas, pasiekiau. Kempingas, man atrodo, čia girdžiu kalbą, tai turbūt, kad čia varam pažiūrėsim. Atvariau į kempingą, bet nieko nėra. Tik tai šiaip žmonės. €10 žmogui, elektra €3. Ką tik čia patikrinau dušą, tai šiltas vanduoja, bet tai net neužrakinta. Bet ta elektra ir laida niekur nėra. Ten per... Ką man dabar daryti? Arba, pavyzdžiui, lyg čia nai nusiprausti ir to išeitį sumokėti. Manau, liksiu šiandien čia. Pažiūrėsim, kas čia bus. Gal ryti šito ir pastebės ir viską, gal aš anksčiau atsikelsiu. Man vis tiek viską reikia pasikrauti, tai čia va elektros būdelės irgi yra, bet aš neturiu to dalyko. Bet į dušą už tai nemokam vienaisiu. Arba dinksiu ir net nemokėsiu. Kriauklės. Nu, toks labai paprastas šiaip kempingas. Einu pažiūrėt. Nu, ką daryti. Nes šitą miestelį dabar aš tai tikrai planų neturiu, tik startuoti. Svarbiausia pasikraut man. Nu ir išsiprausiu. O pažiūrim dabar elektrą dar. Bet reikia to šudgalio. Ai, ne. Tai gal dar ir pasikrausiu. Karočia. Žodžiu, ką tik patikrinau, veikia elektrą. Žodžiu, viską sukeišiu kraut. Nakvosiu čia, ryti šito susimokėsiu, arba ne. Ate, esam čia nai, žiauriai gerai. Žodžiu, čia toliau kraunasi. Toliau kraunu viską. Čia išsiprausiau ką tik. Tai žodžiu, varau to jau irgi mėgoti. Gal ryčia, kol prie elektros esu irgi sumontuosiu. Mačiau, kavinukė yra irgi anksti dirbs, tai kavytę šausim. Kažkaip žiauriai viskas sutapo, kad radau, ko man labiausiai reikėjo šiai nakčiai. Bet kaip tik dar šampūną šiandien nusipirkau, tarsi lyg, nežinau, lyg kažkas žinotų, kad šiandien čia atsidursi.
Tai va, tai neįtikėtina, iš tie žiauriai gerai, smagu. Tai ką, gerai, dabar jau tikrai ate. Matysim, kaip rytoj viskas čia bus. Ate.